kelią, bet jas va, po biškį kišamus į ten, o, nu tokia situacija, tai nieks nepipsina, kodėl jie nepipsina, tai niek, nes nepadės nieko. Mašinas nevažiuos. Dešinam čia. Tai turi biškį vis tiek nervuotis, tai ką jau, ir bejausmės. Ir virš stabdžiuko, bet su antra laisvai tu čia įsuksi. Virš stabdžiuko, o taip. Nes jeigu bėgtų kas nors, tu pristabdai iš karto. Ta koja labai turi ją lavink. Čia nemanau, kad trečio reikia, nes, čia grybų šaldytus veža. Sunku žymiai, o ten pistyje ateina be šaly gatvio. Ir zona 30 uždėta. Ir dabar sankryžoj suksim į kairę. Ir pavarą naudokim tinkamą, o tada mes neužgesim niekada. Dar truputuką, dar truputuką. Ir čia va, lekiantis nuo kalno, tai taip apskaičiuot su, rezervu, nes jie gali nesustot. Nu va, truputį kišam nusyti, tas auksinis dar toli, čia nėra, nėra. Va. Antra. Mes važiuosim žiedę pirmas išvažiavimas, Tilžės gatvė. Bandysim su antra, jeigu nebus ratų važiuojančių arba iš tos pusės atlekiančių, rodom. Ir tada mes visai atrodo, kad jau į dešinę. Nėra? Nėra. Ir tada ir pešių. Nu. Dešiniau važiuokim. Konteinerio šiukšlių kažkur tai sustosim, ten bus į kalniuką truputėlį. Tai čia mėgsta stoti arba nuo kalniuko, arba į kalniuką. Bet neišvažiuodami iš asfalto. Tai va, dar važiuojam žiūrėjom prie to konteinerio. Gerai, kad... Jo, jo, čia jie trikampiukus turi. Čia? O ten rodom dešinį už konteinerio ir sankabą ir žodžiai, iš galo nieko nėra. Stabdom, stabdom, sankabą. Va, sustoji. Nu ir kaip paliksim mašiną ilgesniam stovėjimui? Labai gerai. Ir tada čia be bortelio. Tai į dešinę. Labai gerai. Ir dar išjungus variklį. Išjungus variklį. Pavarą kažkokią, kad... O, labai gerai. Nu va. Važiuosim vėl toliau. Ištiesinam vairiuką, nes paskiau šoka arba į žolę, arba į dar, man atrodo, dar vieną kartą, ar ne? Jo. Aš tokiai. Ir tada biškį gaziukas truputėlį, biškį kabinį sankabą, žiūri, kad nėra. Ir tada leidė, o, laikai, va, super. Ir išjungiam iki pat galo važiuosim. Tai labai daug klaidelių pridaro į smulkių ir kartais kritinę padaro ant tokio paprasto lyg tai pratimo. Nes nesukia vairo, jeigu pradeda važiuoti, tai iš karto, jeigu į dešinę, tai ten šoka, jeigu į kairę į kelią šoka. O jeigu nepažiūri, tai kritinę klaidą gali rašyti. Ir gale bus į kairę. Stabdom, jo, pirma teisingai,
o 100% tada neturėtų užkesti. Nu, čigonų nėra. Čia važiuoja čigonų, čia gyvena kelios šeiminėlės ir vairuoja mašiną. Čia ta lygi reikšmė, bet jinai iš kairės aplenkimas ir sugrįžimas, ar ne? Kiek tai, nu, čia nėra kur sugrįžta išvykdama. Nes iš tos pusės, jeigu duoda pravažiuočiai, jokio ženklo nėra. Nu, reikia tokiose gatvelėse atsargiai važiuoti tinkamą greitį ir stebėti visas sankryžas. Nu va, o čia tai užmiršo ženklą uždėti. Bet jau turbūt suprantam, kad raudondvarius visi galvoja, kad pagrindinis. Bortelis toks gražiai užrepalintas ir dar 25 cm, tada matysi ten tolį, o matai, kiek gerai pagerėjo matomumas. Ir prieš važiuodamą jis pasižiūrėsi čia, kad nebūtų kokių nors kamščių ar kažkių. Į saulytę, ar ne, tą šviesų. Aš irgi nusileidžiu kartais nuo dangaus kliauto tą, nes labai